veterinarijos klinika 8 drambliai. Patikima ir greita pagalba jūsų gyvūnui. Sveiki, Delfi žiūrovai. Su jumis sveikinasi laida Duokletina ir jos vedėja Mūza ir Brigita. Šiandien kviečiu sužinoti, kokią programėlę verta turėti visiems gyvūnų šeimininkams. O dabar apsilankykime pas rūbų dizainerį Mantą, kurio podiumų žingsniuoja ne tik žmonės, bet ir gyvūnai. Būkime kartu! Tai man tai kiek teko matyti jūsų madų kolekcijas, tai podiumų žingsniuoja ne tik žmonės, bet ir augintiniai. Kaip jūs sugalvojate, kad keturkojai taip pat gali demonstruoti madas? Buvo jau siminė ir draugai, ir klientai, kad norėtų džemperiukų šunims. Ir labiausiai tai man buvo spyris padaryti tai tada, kai kažkas susiminė, kad kaip fainai atrodytų, kad būtų toks pats ir žmogaus, ir šuns džemperis. Na, tikrai, nežiau, reikėtai. Ir padarėm tai. Ir teko matyti, kad pernai metais šunų mados pristatymas vyko, o šiais metais visai neseniai tarp kitko sugalvojate ir kates modingai aprengti su šeimininkais. Tai vis tik, kam sunkiau tuos rūbus sukurti šunims ar katėms? Kaip sekėsi tai padaryti? Aš neplanavau katėms kurti rūbų, bet gavau rūstybę. Užpyko aš, sako, tik katinai pirmoje vietoje, tai katinams turėjo čia būti, ne šunims pirma. Tai išleidau ir katinams. Gaminio konstrukcijos atžvilgių, tai labai panaši konstrukcija, praktiškai XS dydžio šuns džemperis tinka katinui, tik šiek tiek trumpesnės rankovytės ir truputį ilgesnis džemperis turi būti. Tai labai iš esmės yra panašus. Tik esminis skirtumas, kad katinų drabužiai labiau yra, aš kaip sakau, karnavaliniai. Jie tokie puošnų, susidė trumpam, nuotraukai, vestuvėms, tai yra vestuvinių suknelių, kaip aš vadinu katinams. Bet yra ir tokių, kur ir ilgam nešiojimui. Pavyzdžiui, sfinksai, jų ir temperatūra aukštesnė negu žmogaus, jiem šalta net ir vasara būna, net per didžiausius karšius po plėdų guli. Užsiminėt apie tos karnavalinius rūbus, kaip sakote, kaip tik ir norėjau užklausti, kokiams progoms tie šeimininkai dažniausiai ieško rūbų, ar tik tai šventėms, galbūt šunims kuriate ir tada, kai šalta, kai iš tikrųjų yra tas poreikis dažnesnis, netgi ne tik, kad pasipuošti. Kokia ta paskirtis rūbų jūsų kuriamų dažniausiai būna? Šunų drabužiams pagrindiniai du dalykai tai yra, kad drabužis būtų šiltas ir kad dabar prašo, kad nuo lietaus, tai greitų metu išleisim ir lietpalčius, tai čia du pagrindiniai šeimininkų reikalavimai, ieško šiltų ir drėgmiai atsparių drabužių. Katinams sfinksų šeimininkai kreipiasi dėl šiltų drabužių ir šiaip žmonės pakvailiota ar šventai, sakau, vestuvėms, ar šiaip nori fotosesiją pasidaryti, kad turėtų fainų nuotraukų su katinu. Tai kreipiasi tiesiog dėl grožio. Kiek tenka domėtis jūsų kuriamais rūbais, tai jums labai yra svarbus ir tvarumas. Tai aš taip gal ir paspėliosiu. Turbūt ir gimė ta idėja iš to, kad atlieka, kuriant žmonėms rūbus audinių, tekstilės ar ne, ir tam šuniukui turbūt puikiausiai galima kažką padaryti iš to likučio ir tą komplektą tokį sudaryti, kaip vis tik tai įvyko. Kalbant apie tvarumą, tai drabužiai išties yra ilgamžiai, naudojam kokybiškiausias medžiagas, aš kaip vadinu premium kokybės, jos dažniausiai yra iš Turkijos, medžiagos yra dar ir specialiai apdirbtos, pavyzdžiui, medvilnės audiniai yra nušlifuoti, po skalbimo nesiburbuliuoja. Pastebėjome, kad tikrai iš likučių galima padaryti ir mažų šunų džemperiukus ir gaunasi, kad labai mažai išmetame nereikalingų likučių. Anksčiau irgi minėjote, kad ir prieglaudoms pavyksta ar tai guoliukų, ar kažko irgi padaryti iš tos likusios tekstilės. Tai koks dar būna jos panaudojimas? Jo, iš ties, tai puikus kamšalas yra pagalvėms, tai esam dovanoję prieglaudoms pagalvių pagamintų iš likučių. Tai galima iš tiesų viską pilnai sunaudoti ir be jokių išmetimų.
viską pritaikyti. Vis tiek kuriate rūbus ir žmonėms, ir gyvūnams. Tai kas iš tikrųjų yra sunkiau? Gali atrodyti, kad gyvūnas yra nedidukas, tai čia jam greičiau viskas turbūt ir pasidaro ir paprasčiau, ar vis tik ta technika irgi yra sudėtinga? Gal sudėtingoji dalis šunų drabužiams tai yra atitaikyti dydį. Nemažai šunų yra nestandartiniai. O mopsai, pavyzdžiui, šis praktiškai kaklo neturi, stori labai, tai... O man tai kas buvo jūsų pirmieji keturkojai modeliai? Vis tiek, kaip pats sakote, šunys skirtingi, skirtingos proporcijos, vieni turi kaklą, kiti nelabai kaip mopsai, ar ne? Tai ant ko pirmiausia siuvote, kas buvo tie jūsų modeliai pirmieji? Iš tiesų dariausi iškart visus dydžius įmanomus ir dideliais kiekiais, kad visiems turėčiau ką pritaikyti iš karto. Ir kai kolekciją pristačiau, tiesiog nesukau galvos, prisigaminau tiek, kad visiems kažką rastumėm. O kaip atsirinkote tos savo pirmosios kolekcijos svečius? Vis tiek, pamenu, žiūrėjau nuotraukas, ten daug keturkojų buvo, visi skirtingai aprengti. Kaip sekėsi atitaikyti tuos rūbus ir apskritai rasti modelius? Visų pirma, tai labai bijojau, kad sunkiai tuo podiumu eis, neįsivaizdavau, kaip čia seksis, ar nesustos ten, ar nepradės eit nuo podiumo ir panašiai. Vienas iš reikalavimų buvo, kad šuo būtų išauklėtas, kitų šunų nepultų, būtų, sakant, parodinis, gerai, kad būtum tiesiog su jais lengva dirbti. Bet labai norėjau, kad būtų ir mišrūnų, ir iš prieglaudos, tai ir norėjau, kad būtų kuo įvairesni tie šunys. Ir veislėmis, ir dydžių norėjau parodyti, kad galima visiems tai padaryti. Ir gavosi šunys podiumų per pirmąją kolekcijos pristatymą, ėjo patys įvairiausi, nuo mažiausio iki didžiausio. Nuo tarptautinių čempionų parodų iki mišrūnų iš prieglaudų atvykusių. Ir prisiminkime dar tą parodą, visgi kiek tų gyvūnų pavyko suburti ir ar pavyko to chaoso išvengti. Taip ir buvo, kad keturkojai modeliai žingsniavo tvarkingai, viskas buvo puiku, ar vis tik ir kažkokių šunybų gal iškrėtė, kaip ir būna su tais keturkojais. Buvo apie 10-12 šunų kažkur. Tikrai buvo baisu, nežinojau, kaip tie šunys, kai jų tiek daug vienoje vietoje elgsis ir kaip čia mums seksis tai sukontroliuoti. Buvo ir apsauga iškviesta, renginį prižiūrėti buvo ir pagalbos. O teko tą pagalbą ir apsaugą pasinaudoti? Ne, šunys, protingi gyvūnai, galiu pasakyti, jie misiją suprato. Viskas buvo tiesiog puiku, nuostabu, o ką šunys improvizavo, tai tie improvizai tik dar pagyvino ir dar gražesnis renginys nuo to buvo, nes, pavyzdžiui, buvo viena Liusė tokia, jau mažytė, labai miela, tai jie podiumo, ne tai, kad apsisuktų ryto atgal, jie bėgo tiesiai į žmonės ir visus išlaižė, išbučiavo ir fainai, ir ne tik parodė drabužius, bet ir pabendravo su auditorija iš labai arti. Aha, tai kiek supratau ir iš jūsų pasakojimo, ir iš nuotraukų, kiek mačiau, tai šunų paroda praėjo fantastiškai. Dabar neseniai mes turėjome kačių mados demonstraciją, tai kaip jinai praėjo, kaip pavyko tas kates surinkti, kadangi, kiek žinau, katę iš namų ištraukti ne taip paprasta kaip šunį. Kokie vis tik iš užkulisiai? Katinai buvo parodiniai. Tai jie su jais lengva dirbti tiesiog, bet vėlgi, didžioji dalis jų niekada gyvenime nebuvo rengti, nežinojau, ko tikėtis. Galbūt susiriesi kamolį, galbūt veidą išmes patį pikčiausią, nežinojau, ko tikėtis, gal muistysis ar ką, bet vėl, kaip ir šunys, katinai irgi labai protingi gyvūnai. Viskas labai labai gerai praėjo, nebuvo kažkokių, tai jokių problemų realiai nebuvo su katinais. Didžiosios problemos tiek katinų, tiek šunų parodoje, tai buvo žmogiškosios klaidos. Pavyzdžiui, prieš prasidedant šunų renginį, pamiršau, ten buvo tokia užuolaida pakabinta, aš pamiršau užuolaidą atsivežti. Ir teko nuvėlint pusvalandžių renginį, nes lėkiau paimtų užuolaidas. Tai su katinu irgi, sugaudyti visus modelius, surasti, sužiūrėti, kad visi būtų aprengti, kad vat,
O šunys katės atliko puikiai savo darbą. Aha. Kalbant apie tos gyvūnus, tai žinau, kad ne tik su jais dirbate, bet ir namuose jūsų laukia įvairūs augintiniai. Gal galėtumėte išduoti, kokių keturkojų pats turite, ką auginate? Turiu mišrūnę Niką, Steponą Katiną, irgi mišrūną, papūgą dar turiu nimfą, tris povus auginam, nesenai pabandėm išleisti lauką, nu, gyveno šiaip prabangiai, tikrai dideliam narve milžiniškam, mes ten padarėm tokį sujungimą iš šiltnamio, dar į didelį narvą jie gali išeiti. Bet pabandėm išleisti nesenai juos, tai išvaro, kaimynus terorizuoja, bet grįžta. Būna net kilometro spindulį išvaro kažkur ir sugrįžta. Bet to povai labai geri lakūnai, jie iki kelių šimtų metrų gali pakilti aukščio. Ar būna, kad pakyla? Taip. Kai tik išleidžiam, tai į miško aukščiausią pušį būna nuskrenda. Ar bandėte savo augintinius aprengti? Ar tik svetimus keturkojus rengiate? Kaip vis tik yra? Nu, mano katinas tai jau visiškas laukinukas, net nebandžiau. Jisai gali minus 20 svaryti lauką ir nenori grįžti namo. O Nika, tai jo, aprengiam. Vis tik galbūt ir ateityje mūsų laukia kokį nors tai keturkojų mados šou. Galbūt anksčiau buvo šuo, buvo katė, gal dar kažkoks kitas gyvūnas atsiras, ar povai, ar kažkas. Kokie jūsų ateities planai? Lauksiu pasiūlymų. Gal kažkas iš žirgino kreipsis į mane, o gal iš lamas auginantys, nors turbūt lamoms nereikia. Bet kodėlgi ne, šiaip, sakau, bus lietpalčiai dar papildomai išleisti ir vat, rodžiau, šiandieną parsivežiau prototipą produkto, tokius, kaip sakant, papildančius produktus, sukūriau džemperius su kengūros kišenė didelė, kurią galima įsidėti bus savo šuniuką ar katiną iš Maksimos pirkinių krepšelį ar kebabą. Jau. Kaip vaizduotė. Kam patikėti savo augintinį, kai išvykstame atostogų ir negalime jo pasiimti kartu? Su tokiu rūpesčiu susiduria dažnas gyvūno šeimininkas, kol neparsisiunčia augintinių paslaugų programėlės BOOP. Jos kūrėjas Deividas Celencevičius taip pat dažnai sukdavo galvą, kam palikti savo katinus, kol vieną dieną nutarė sukurti šios problemos sprendimą. Pats dažnai keliaudavau ir keliaudamas į užsienį ieškodavau, kam palikti augintinį. Kas jį prižiūrės tuo metu, kai aš negaliu. Ir dažniausiai tą, aišku, darydavo mama, ir mama ir į įgūdžius visus augintinio priežiūros man nuo pat vaikystės įdegė. Tai ir gavosi taip, kad mes keisdavomis augintiniais, jinai išvyksta į kelionę, palieka savo augintinį man, aš išvykstu į kelionę, palieku jai savo augintinį. Nu ir mes taip keisdavomis pastovi tais augintiniais ir galiausiai atsisiduris tokia situacija, kai negali arba reikia į kelionę išvykti abiems. Kadangi turėjome su draugu daug įgūdžių IT srityje, tai tiesiog susėdom 20 metais, kai prasidėjo karantinas, sakom, turim pilną laiko, važiuojam, darom kažką. Na ir kadangi abu esam augintinių mylėtojai, šeimininkai, gavosi taip, kad mes ir pačią problemą gerai suprantame ir galėjom iškart prieiti prie tos problemos sprendimų. Tai vat 20 metais kilus idėja, 21 metų pabaigoje jinai realizavosi ir viešai išėjo į publiką Lietuvoje. Programėlės kūrėjas nuo pat pradžių turėjo viziją, kad BOOP platforma taps viena vieta visiems augintinių šeimininkų poreikiams. Todėl šiandien programėlėje galima ne tik rasti netoliese esančius žmonės, kurie gali laikinai pasaugoti ir pavedžioti jūsų augintinį, bet ir daugybę kitų paslaugų. Jeigu augintinis jaunas arba nebūtinai jaunas, tai dresūros paslaugų reikia, tai programėlėje galite rasti profesionalius dresuotojus ir tada eina visos kitos paslaugos. Papildomai dar ir grožio procedūrų, jeigu reikia nukailinimo, kirpimų ir kitų. Ir šiais metais atsirado naujausia kategorija, tai yra veterinarijos kategorija, kurioje profesionalūs veterinarai iš klinikų Lietuvoje teikia konsultacijas nuotoliu
Iš esmės video skambučio principu. Jūs per programėlę duodate užklausą veterinarui, kokią problemą jūs turite, su kokiu klausimu norite pasikonsultuoti ir veterinaras radė savo grafike laiką, gali tiesiog inicijuoti su jumis video skambutį per programėlę ir pasižiūrėti video metu, kaip augintinis elgiasi, kaip atrodo, galbūt parodyti kažkokias nuotraukas, jeigu tai yra dermatologiniai kokie nors susirgimai. Arba tiesiog kažkas tai vat rekomenduoja veterinaras ar skubiai kreiptis į veterinarijos kliniką važiuoti, ar galima stebėti ir dar kartą su tuo pačiu pasikonsultuoti po poros savaičių. Programėlės kūrėjas gerai supranta, kad augintinis yra didžiulė atsakomybė, todėl paslaugų tiekimo saugumą vadina prioritetu. Juk dažnas gyvūno šeimininkas į savo augintinį žiūri kaip į šeimos narį, o kai reikia jį kam nors palikti, norime būti tikri, kad gyvūnas yra patikimose rankose. Tai pirmas dalykas, kiekvienas paslaugų teikėjas programėlėje, jisai yra patikrinimas pagal asmeninius duomenis. Tai yra, mes padarome jo tapatybės patvirtinimą iš dokumentų, tokiu būdu užtikrinami, kad tai yra tikras, realus asmuo, ir tada sekame kitais žingsniais. Tai antri žingsniai yra, kad vykdant apmokėjimą per programėlę yra sudaroma atsakomybės sutartis. Tai yra augintinio šeimininkas sudaro sutartį su paslaugų teikėju, kuris priims augintinį ir ta sutartis yra labai labai stipri. Galima sakyti netgi, kad Lietuvoje stipresnės priežiūros, augintinio priežiūros sutarties nėra, nes tokia 5 netgi teisininkų peržiūrėta ir suderinta sutartis automatiškai sugeneruojama programėlėje, jinai pasirašoma elektroniniu būdu ir tada visi žino savo atsakomybės, savo įsipareigojimus, ką reikia daryti. Kai sutartys pasirašomos, tiek augintinis, tiek jį priimantis žmogus ir jo turtas yra apdraudžiami nuo galimos žalos, kuri gali būti padaryta paslaugų teikimo metu. Be visų šių saugiklių, augintinio šeimininkai gali reitinguoti paslaugų tiekėjus ir palikti įvertinimus, kurie leidžia numanyti, ar paslaugų tiekėjas yra patikimas. Sudėjus tokį paketą, iš esmės, žmogus jau gali matyti, kad tas asmuo jau yra patikrintas visomis priemonėmis. Ir tada, kai jau tas žmogus pradeda teikti paslaugas, jisai gauna atsiliepimus iš tų, kas paslaugas gauna. Tai augintinio šeimininkas visą laiką gali palikti po paslaugos įvertinimą, standartinis pas mus vertinimas yra 5 žvaigždučių, ir gali parašyti atsiliepimą, tai yra kaip patiko ta paslauga, kokius pastebėjimus turėjo, ar rekomenduoja jisai tą asmenį kitiems žmonėms. Tai iš esmės principas labai panašus į daugam įprastą Bolto, Airbnb praktiką, tai yra visos tos saugumo praktikos yra pas mus programėlė irgi įdiegtos. Programėlės kūrimas niekada nesibaigiantis procesas, todėl joje nuolat atsiranda naujų funkcijų ir kategorijų. Pavyzdžiui, jau visai netrukus gyvūnų šeimininkai galės programėlėje pasirūpinti augintinių draudimu. Tačiau programėlėje auga ne tik siūlomų paslaugų spektras, bet atsiranda ir kitų gyvūnų šeimininkams aktualių funkcijų. Gali būti, kad atsiranda dalykai, kurie nesusiję su paslaugom. Pavyzdžiui, praeitais metais paleidome žemėlapį visos Lietuvos, kuriame galima rasti augintiniams draugiškas vietas. Iš esmės galite pasižiūrėti, kur aplink jūs yra kavinės, kurios priima gyvūnus, kurios viešbučiuose gali apsistoti gyvūnas. Taip pat pridėjome daug vietų, kurios yra lauke. Tai yra, kur yra uždaros aikštelės, kur yra parkai, kuriuose galima paleisti augintinį be pavadžio. Ir tokiu būdu žmonės tiesiog atsidarė programėlę, galvoja, man dabar reikia surasti paplūdimį, kuris šuniukus priima, atsidaru ir žemėlapį iškart programėlę matau, aha, čionais prie pajūryje šitose vietose augintinis priima, Vingio parke ten prie upės priima augintinis, galima ten maudytis. Dar viena naudinga programėlės funkcija – šunis vedžiojantys šeimininkai gali įspėti vieni kitus apie tykančius pavojus ir sekti vietas, kuriuose yra aptikę paliktų nuodų. Ir vienas dalykas buvo irgi neseniai, tokia istorija, jis vis kartojasi kiekvienais metais, tai yra žmonės randa nuodus išmestus aplink namus. Kokie žmonės nuodija mes identifikuoti negalime. Tačiau ką mes galime padaryti, tai yra
identifikuoti, kuriuose vietose nuodai buvo palikti ir programėlėje žmogus gali pažymėti, kad va čia radau nuodus, tokiu būdu įspėdamas žmonės apie tai, kad toje vietoje augintinį prisekti prie pavadžio, jeigu jis palaidas ir arti savęs vesti, kad iš tikrųjų užtikrinti saugumą. Anot kūrėjo, programėlė orientuota į plėtrą visoje Europoje, o vartotojų atsiliepimai iš įvairių šalių leidžia planuoti tolesnius platformos tobulinimus. Šiandien programėlę siunčiasi ne tik gyvūnų šeimininkai, bet ir žmonės, kurie dėl tam tikrų priežasčių negali turėti savo augintinio, tačiau džiaugiasi galimybę laikinai pasaugoti kieno nors kito augintinį, o tuo pačiu ir užsidirbti. Mes šeimoje ir mūsų draugai, to ir nesvarbu, ar jie turi augintinio, ar neturi, jie ir užsisako paslaugas, bet to pačiu ir dauguma ir teikia paslaugas, nes iš tikrųjų praleisti savaitę su augintiniu yra toks didžiulis džiaugsmas, kol kiti žmonės gali ramiai iš tikrųjų atostogauti. Ir jūs dalinatės per programėlę video, nuotraukomis ir matote, kaip jūsų augintinis gerai jaučiasi. Ir iš tikrųjų tai yra namų sąlygų priežiūra. Tai tas yra labai svarbu, kad žmonės priėmai savo namus ir iš esmės augintiniui nepasikeičia niekas, tik tai aplinka, bet jis gali turėti savo guoliuką, gali miegoti lovoje ir iš tikrųjų jaustis kaip namuose. Lankomės veterinarijos klinikoje 8 drambliai ir šiandien sveikiname su veterinarijos gydytoja Irina. Sveiki. Labą dieną. Esame atsisveikinimo kambaryje, tad šį kartą pakalbėsim šiek tiek liūdnesnė tema. Irina, papasakokite, kas yra tas atsisveikinimo kambarys ir kam jis skirtas? Atsisveikinimo kambarys yra skirtas iš tikrųjų, kiek įmanoma padaryti maksimaliai stresinę situaciją, maksimaliai komfortiško šeimininkams. Jis išsiskiria iš visų kitų mūsų apžiūrų kabinetų, iš kitų procedūrinių. Tokia tas turi atskiras duris į lauką ir šeimininkams, kada jau įvyksta tas atsisveikinimas. Jiems nereikia grįžti per registratūrą, jie gali su savo emocijom pasibūti, jie gali, sakysim, staigiai išeiti lauką, pabūt lauke, kad nereikėtų jiems susidurti su kitų su kitais šeimininkais, su kitais ten laukiančiais laukiamajame, kad toksai gaunasi toks intimus kampelis, maksimaliai pačiai skaudžiausiai, ko gero akimirkai, turint bet kurį augintinį. Kokios vis tik dažniausiai tos ligos ir priežastys iš mūsų atima tuos augintinius? Gal kartais mes galim kažkam turėti įtakos ir nutolinti tą skaudžią akimirką? Šiaip turbūt dažniausia minim vis tik tais onko pakitimus, onkologija, kaip ir žmonių medicinoje, vis dar yra didelė kova prieš įvairiausius vėžinius susirgimus. Taip ir veterinarijoje mes su jais susidurėme tikrai daug. Su amžiumi siejama įvairiausių vidaus organų nepakankamumai, tai širties nepakankamumas, inkstų nepakankamumai, kepenų. Tarp jaunų taip pasitaiko vis tik tais traumos, tai ir automobilių, sakysim, eismo įvykiai, kitų didelių šunų, sakysim, kada mažesnius šunis sužaloja irgi. Kai jau matom, kad jau tikrai nebegalim gyvūnui padėti, tai pasirenkama yra gyvūną paleisti, kad jau nebesikankintų. Tai yra toksai humaniškas gyvūno paleidimas. Vienas iš variantų yra dabar vat, neseniai Lietuvoje atsiradęs kremavimo paslaugos, kada gyvūnas išvyksta į kremavimo įmonę, sakykime, ir tada jau šeimininkui grįžta urnose ir šeimininkas gali savo augintinį, kaip sakoma, laikyti prie savęs. Yra kiti variantai, tai, sakysim, yra utilizavimas ir jeigu yra, sakysim, kažkoks privatus sklypas, privati savo valda, galima ten po kokiu mėgiamu medeliu, dėja, kai kalbam apie senatvę, nuo senatvės dėja vaistų nėra. Ačiū, kad buvote kartu. Laidos Duokletina įrašus rasite Delfi portale. Iki kitų kartų. Veterinarijos klinika 8 drambliai. Patikima
ir greita pagalba jūsų gyvūnui.